Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje metas žinioms. Šį vakar laidoje matysite. Jau 15 kartą Lūginės kaime pagerbtos savivaldybės šeimos. Konferencijoje Kazlų Rūdoje pedagogai gilinosi į darbo su specialiųjų poreikių vaikais ypatumus. Mokslo metus iškilminga švente užbaigė Šventos Cecilijos gimnazija. Savaitgalį Lūginės kaime šurmuliavo tradicinė šeimų šventė. Šį kartą dėmesys buvo skiriama savivaldybės šeimoms, kurioms tekia ypatingi išbandymai. Už tai, kad rūpestingai ir su meile augina įvairias negalės turinčius vaikus, pagerbta ir apdovanota 14 šeimų. Tradicinėje šeimų šventėje palaimintojo Jurgio Matulaičio tėviškėje Lūginėje šiemet dėmesio centre buvo šeimos, kurioms skirti ypatingi išbandymai – auginti įvairias negalės turinčius vaikus. Nes šie metai paskelbti ne tik šeimų, bet ir vaikų sveikatos metais. Šventė tradiciškai prasidėjo šventomis mišiomis, po kurių susirinkusią šeimą sveikino dvasininkai, Seimo nariai, savivaldybės vadovai. Visi pabrėžia, kad šeima yra ir turi būti ta vertybė, kuri yra ne tik bendruomenės pasididžiavimas, bet ir valstybės pamatas. Šie šeimos metais kaip tik ypatingesnis dėmesys skiriamas toms šeimoms, kurios turi vieną iš narių su negale. Toks dėmesys, manau, labai kažkaip graži iniciatyva ir norėtųsi skatinti, kad ir daugiau žmonių prisijungtų. Prisimename kartu ir palaimti Jurgį Matulaitį čia toje vietoje, kur anksčiau nei koplyčios nebuvo, tik jau Lietuvai atgavus nepriklausomybę, ją bet gaunant jau buvo galima tą įkūnyti ir pastatyti čia koplytėlę. Ir šiaip patraukli graži vieta, kai aplink apsidairai čia ir tie geltoni laukai, žalios pievos, taip pat jį patraukia, taip pat gaivina ir supranti, kad čia kažkas gero vyksta. Tai noris įlinkėti, kad tas gėris ir toliau skleistųsi ir laikytųsi. Neatsitiktinis ir šių metų šventės šūkis – žmogus – dovana, saugokime ją. Kiekvieno žmogaus gyvybė yra dovana, kiekvienas žmogus kitam gali būti dovana, jeigu turime pakankamai gerą noriškumo. Na ir čia būtų galima daug išsiplėsti, bet tas svarbiausia mūsų nusistatymas priimti kaip dovana ar mažą kūdikėlį, ar seną žmogų, kuris vienatvės naštą neša dažnai, ar tą ligonį, kuriam reikia daugiau rūpesčio, daugiau pagalbos. Visi tie dalykai, tas dėmesys mūsų pačius daro geresniais. Taigi ta dovana, ateinant iš kurio įvairiais būdais, ir per kūdikystę, ir per senatvę, ir per kančią, ir per vargą, taip pat ir per kasdienius džiaugsmus, na, jinai tikrai mus augina gerame. Šeimos ir vaikų sveikatos metų proga už pasiaukojimą neįgalių vaikų priežiūrą, besąlygišką meilę, globą ir rūpestį, padėkomis ir dovanomis apdovanota 14 savivaldybės šeimų. Šis apdovanojimas yra tikrai netikėtas, nes manau, kiekvienos šeimos yra pareiga ir kaip sakyti, tiesiog pareiga savo šeimos narį saugoti, globoti, nesvarbu, kas jam būtų, ar džiaugsme, ar liūdesi, ar lygoje, visa šeima turi būti kartu ir tiesiog čia yra įprasta tiesiog rūpinti savo šeimos nariu. Žmogus tikrai yra dovana ir reikia saugoti ją. Dėl to mes dėl sūnaus darome viską, ką tik tai galime, ką leidžia šiuolaikinį mediciną ir ką mes patys galime. Mums čia viskas natūraliai gausi, tiesiog mylim savo vaikus, stengiamės juos auklėti, prižiūrėti ir tiek, o kad čia pagerbėtai malonu. Myli tą vaiką toks, koks jis yra, koks atėjo tokį auginį. Ir ten tokios mažos bėdelės, ar tos mažos lygelės, ar problemos, ar didelės, nu tai, nu, su kokiu bagažu gavai su to ir džiaugiesi, nu ir viskas, o daugiau ką. Trumpai, ką palinkėtumės, šeimom kitom.
tiesiog stiprybės ir priimti tai, kaip yra, kaip davė, taip ir priimti. Ir didelės kantrybės, nes iš tikrųjų su vaikais jos reikia šventos, ar sveikais, ar ne visai. Su bet kuriuo vaiku jos reikia geležinės ir daug. Po apdovanojimų šeimos tradiciškai papildė greta koplyčios sparčiai besiplečiantį ąžuolyną, pasodino dar vieną šeimos stiprybę simbolizuojantį ąžuoliuką. Vėliau gerą nuotaiką dovanojo Sūduvos gimnazijos ansamblis Klevelis. Gegužės 18 dieną nustojo plakusi daug vargų, rūpesčių ir džiaugsmų patyrusi mokytojo Juozo Daugėlos širdis. Juozas Daugėla gimė 1932 metais sausio 1 dieną Radviliškio rajone. Baigęs Vilniaus pedagoginį institutą dirbo Liudvinave, iš pradžių mokytoju, nuo 1963 direktoriumi. 1971 metais Marijampolė įsteigus 5-ąją vidurinę mokyklą pradėjo jai vadovauti, dėstė rusų kalbą ir literatūrą. Šiai mokyklą atidavė 27 pedagoginio darbo metus. Darbą mokykloje baigė 1998 metais. Nuo 1989 iki 2007 buvo nuolat renkamas į miesto ir Marijampolės savivaldybės tarybą. Vieną kadenciją jam buvo patikėtų savivaldybės mero patarėjo pareigos. Buvusių bendradarbių ir mokinių atmintyje Juozas Daugėla išliks kaip itin taktiško ir teisingo žmogaus pavyzdys. Velionis pašarvotas laidojimo namuose sustojęs laikas Vokiečių gatvėje. Karstas išnešamas trečiadienį, gegužės 21 dieną, 11 valandą. Laidotuvės vyks Liudvinavo kapinėse. Darbas su specialiųjų poreikių vaikais reikalauja ypatingų įgūdžių. Žinia šioje srityje pagilinti ir kompetencijas patobulinti pedagogai turėjo galimybę tarptautinėje konferencijoje Kazlų Rūdoje. Pedagogai iš įvairių apskrities mokyklų ir ne tik Kazlų Rūdos savivaldybės viešojoje bibliotekoje rinkosi pasidalinti patirtimi, išgirsti perspektyvas ir patarimus reikalingus dirbant su specialiųjų poreikių vaikais ir jų šeimomis. Esmė ir tas poreikis, kad jiems tikrai reikia pagalbos ne tik vaikams, o taip pat ir tėvams ir mokytojams, tai neužginčiama tiesa. Ir šiandienos konferencija dėl tos priežasties, kad reikalinga pagalba vaikui, dirbančiam mokytojui, šeimai ir visai aplinkai. Konferencijos organizatorė pati daug metų dirbanti su specialiųjų poreikių vaikais puikiai supranta, kad šiame darbe reikia nuolat gilinti žinias, tobulėti, kelti kvalifikaciją, norint pasiekti geriausius darbo rezultatus. Pedagogai yra pasiruošę dirbti galbūt bendrojo lavinimo mokyklose ir kada toksai iššūkis integracija dabar teis vyko visus šituos metus, visą pastarąjį dešimtmetį, tai ta integracija labai kaip pedagogą įtakojo ir jisai tiesiog nebežino, ką daryti, papuolės į tokią terpę. Specialiųjų poreikių vaikas sutrikusio intelektų, labai gabus vaikas, kuriam reikia labai daug pagalbos, galbūt su fizinė negalė, visokie vaikučiai vienoje klasėje. Ir ką tam vargšui mokytojui daryti, kaip aš juokauju. Tai va tokios konferencijos jūs labai naudingus ir reikalingus. Konferencijoje pranešimus skaitė, patarimus teikė ir patirtimi dalinosi Latvijos psichologų sąjungos prezidentas, Lietuvos veikuolių sąjungos viceprezidentas, Baltarusijos Punsko mokyklų pedagogai. Aš manau, kad tos problemos jos nieko nesiskiria Lenkijoje, taip pat ir Lietuvoje. Pas mus didžiausių gal sunkimų būtent yra tai, kad tie mokiniai atsiranda bendro lavinimo klasėse. Taip kaip ir dideliai daly lenkiškų mokyklų, tėvai pasirenka, kur tokie mokiniai gali mokytis. Ir sunkumas yra tas, kad ne visi mokytojai yra paruošti dirbti su tokiais mokiniais. Taip pat trūksta ir metodinės pagalbos. Mūsų moksleiviai atsiranda lietuviškose klasėse, kuriems reikia ir kitų vadovelių, ir kitokių metodinių medžiagų. Ir tas visas medžiagas turi pats mokytojas paruošti.
Konferencijoje gausiai susirinkę pedagogai išklausė ne tik kolegų patirties, bet gavo ir patarimų, kaip ugdyti asmenybę, kad visi jaustųsi gerai, kaip išgyventi specialiųjų poreikių iššūkius su kuo mažiau streso ir įtampos ir panašiai. Tas darbas yra iš tikrųjų atsakingas, sunkus ir kartais gal ir mažai suprantamas didesnės visuomenės, kadangi visiems atrodo, kad toks vaikas, kad jis tas darbas jis yra ilgas, sunkus, bet jis iš karto netnešia ir efektų, iš karto nematom to darbo indėlio. Reikia ir žinių, gebėjimų, įgūdžių, ką daryti ištikus vienai ar kitai negaliai, ar pasitikus mažylį į pasaulį su kažkokia tai negalia. Tai yra labai svarbu nusileisti iki pačios, kaip sakau, iki pačio dugno mažų žmogučių, kad tu jį galėtum pajausti ir kelti kaip žaidelį į viršų. Iš tikrųjų, tam darbe svarbiausia širdis, svarbiausia noras, svarbiausia geras bendradarbiavimas su tėvais ir ieškojimas būtent kitų specialistų patarimų. Konferenciją organizavo Kazlų Rūdos 3-ojo amžiaus universitetas ir Kazlų Rūdos specialioji mokykla. Šiemet pirmą kartą Marijampolėje bus paskelbti Lietuvos šviesuoliai. Mikalojaus Konstantino Čiurlionio fondo inicijuojamais apdovanojimais bus pagerbti įvairių sričių ir profesijų mūsų krašto iškilų žmonės. Vargu ar turime kitą kultūros ir meno kūrėją, kuris pasaulio meno istorijoje būtų siejamas su visa Lietuva. Mikalojus Konstantinas Čiurlionis – vienas didžiausių ir įtakingiausių Lietuvos kūrėjų. Nuo 2007 metų Čiurlionio fondas, siekdamas pagerbti šviesiausius tautos žmonės, rengia Lietuvos šviesuolių šventes, kuriuose apdovanojami įvairių sričių ir profesijų atstovai. Šiemet pirmą kartą bus paskelbti ir pagerbti Marijampolės šviesuoliai. Šie žmonės renkami yra labai įvairiose srityse. Jie yra renkami norint puoselėti ir pagerbti miestą krašto atstovus. Jie yra renkami etnokultūros, kultūros, vadybos, socialiniam sielovados srityse ir labai įvairiose. Tam atrinkti yra sudaryti nuostatai, kurios, pagal kurios atrenka Marijampolės šiuo atveju savivaldybė. Ir tai yra atrenkami žmonės, kurie yra ypač nusipelnę savo kraštui, jo puoselėjimui krašto žmonėms ir istorijai. Kriterijai buvo įvairūs. Nusipelnę Sūduvos kraštui visų pirmiausiai, žinomi asmenys. Na ir sakykime, mes dar turėjom tokių kriterijų, kad sakykime, švenčia labai garbingus savo asmeninius jubiliejus. Mes neturėjom pakankamai daug laiko šiais metais, kad galėtumėm tai labai išviešinti, nes pakankamai vėlai kreiptasi, savivaldybės vadovai tam pritarė, reikėjo atlikti tam tikras procedūras, įkurti tarybą, kuri tai sprendė savivaldybės tarybą, tai šiek tiek užtruko. Tačiau sprendimai jau yra priimti, 3 kandidatai yra parinkti, visuomenė neužilgo juos sužinos. Žinoma, jeigu mes nutarsim, kad tai bus kasmetinė tradicija, tai tikrai kitais metais ar kas 2 metai, kaip mes nutarsime, tas bus viešinama. Bet tikrai džiaugiuosi, kad Čiurlionio fondas susirado Marijampolę. Tai puiki proga vėlgi pagerbti mūsų Sūduvos kraštui ir nusipelniusius žmonės. Marijampolės šviesuoliai bus paskelbti ir apdovanoti miesto dienų šventės metu. Šiems žmonėms bus skirtas ypatingas Čiurlionio menų koncertas, kuriame bus pristatyti Čiurlionio kūriniai. Juos atliks Česlovo Sasnausko choras, taip pat altininkas Martinas Vytas ir pianistė Vaiva Butkevičiūtė. Taip pat bus jiems skirta Čiurlionio ir jo amžininkų ekspozicijų paroda. Ta paroda yra mobili, mes ją atvešim, pristatysim ir žinoma, jiems bus įtiktos iškilmingos ceremonijos metu, bus įtiktos labai gražios, vienetinės ir išskirtinės Čiurlionio motyvais pagamintos taurės reks, kurias gamina Čiurlionio menų mokyklos moksleivis. Besibaigiančius mokslo metu Šventos Cecilijos gimnazijos bendruomenė išlydėjo meniškai. Iškilmingoje šventėje kultūros centre skambėjo gimnazijos auklėtinių atliekami kūriniai, dainos, scenoje sukosi šokėjai.
Kiekvienų mokslo metų pabaigoje Šventos Cecilijos gimnazija rengia tradicinį baigiamąjį koncertą, kurio metu ne tik parodo savo geriausiusius, bet ir pasidžiaugia praėjusiais mokslo metais. Anot direktoriaus pavaduotojos, kiekvieni metai atneša kažką naujo, ypatingo, o pasidžiaugti ir pasididžiuoti visada yra kuo. Džiaugiamės savo mokinių pasiekimais ne tik tai bendruose dalykuose, bet ir mene. Ir ypatingai aš noriu pasidžiaugti šiais metais mūsų 7 klasės kolektyvų, kuris tapo respublikinio konkurso dainų dainelį regioninio etapo nugalėtojų ir sėkmingai pasirodė televizijos ture. Taip pat Liepos mėnesį 2 kolektyvai važiuos į respublikinę dainų šventę. Šokėjų kolektyvas Padegras, kaip ir kiekvienais metais, grįžta su diplomais iš įvairių tarptautinių konkursų, tai ir šiais metais konkurso vykusio Rygoje, jie tapo nugalėtojais, pirmos vietos laimėtojais, taigi mes labai džiaugiamės. Taip pat džiugina ir kiekvieno mokinio sėkmė, indėlis, be galo džiaugiamės pianisto Luko Butkaus ir fleitininkės Urtės Karčiauskaitės pasiekimais. Šie mokiniai taip pat grįžta iš įvairių konkursų, tapę diplomantais, nugalėtojais. Na, o mokyklos dailininkų darbai buvo išeksponuoti parodoje, kuri pasitiko visus į šventę atvykusius. O ant scenos vieni kitus keitė geriausi gimnazijos šokėjai, instrumentalistai, dainininkai, ansambliai. Šiais metais savo baigiamąjį koncertą gimnazija paskyrė Marijampolės miestui, vardo sugrąžinimo 25-mečiui ir artėjančioms miesto dienoms. Čia buvo Marijampolės televizijos žinios. Dėkui už dėmesį, visiems linkiu geros darbo savaitės. Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija.